Sé que yo se me cerraba brocas el prestatado. Savo naują kaip pasakius penktadienio video. Atsiprašau, kad aš neįkėliau penktadienį, nes buvo interneto problemos, nes kas čia. Šis šūdas. Aleliuja. Vienu žodžiu. Niekas nelošia už pairo. I'm a fucking pairo. Gerai, einam. Nežinau, koks čia respawnas. Apsilankysiu vienam serveriu, jums paliks IP, jeigu jūs lošit TF2. Jeigu turit geresnių TF2 serverių, kaip Medievalas, dar kažkokie, būtum įdomu sužinoti, kuriuose jūs lošit. Gerai. Zaibys, nupiso mane. 20 sekundžių respawnas, neblogai sakyčiau. Kaip nuba prigavo. Čia aš nesupratau, kad tu tai padarė. Gerai. Mūsų pointama dar gera. Blet. Lankininkas nupuso mane. Ai, savo tais lankais. Labai blogai, labai blogai. Nors tas spawnas gali geras yra, bet man labiau patinka instant respawnas. Taigi, norėčiau, kad jūs paliktumėt kokį nors komentarą su serverio IP. Nors centrį nupisau, gerai. Mažiau laiko duoda respawnintis gynybai. Storulikas bėga, o sako, kur išėjimas? Nu, pokai šokų žemyn, tai yra teta. Sako, kur aš ir žau, tai yra tu. Ne, atstoris, ten nusiteleportavo. Iškelia tos reakcijos žmonės, kas čia? Kaip jis nemirė, what the fuck? Aš jam tą, kaip tą deginau, iš nugaros su šito ginklu turėčiau daryti kritikalus. Į nemiršta gaidys, what the fuck? Šitas gražus yra, kur tas robotukas seka jį. Nice.
Gerai, žiūrim, ką turim. Nusinešė. Kas buvo? Kas buvo? Eik tu šiek tiek tas Spyro, kitas net nemokėjo žaisti po velnių. Nu dar turim 5 minutės, jau mažiau negu 5. Iki laimėjimo. Žaidžiu 14-5, vienas susto, turim destructionais. Nežinau, ai mėlynė čia puola, jie turi damų minusų, skiduko. Nieko tokio. Mes tėjau jūs įspręsim. Eik tu šikti iš nugaros, ble. Pataikė man dėmčių. Greitai, greitai, bėgam, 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 bėgam. O ne, mūsų pointas, mūsų pointas, kur mūsų pointas. Ne, ne, kurva, gaidys, gaidys, aš tos klausiu, gaidys. Medik. Įdomu, palauk, su kabliuku galim keisti, ne. Na, čia klasį pakeisti, gerai. Kameros, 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 kameros. Vada momentas. Kas čia, blėt, ai, strigau į bačkas, kur. Tiek kaip gaidžiai iš range'o pisa. Bailiai, bailiai, aš tau sakau, bailiai. Pam, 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 pam. Pai, nukrito žemyn, Pyro, matėt? Kurie nematė, atsisukit, pamatysit, kaip į tą duobę įkrito, o šį čia, Pyro.
Na, dar turėjo mediką vieną? Tas getas man patinka. Tam demo menai labai geras. Kad aš tokį gaučiau. Oh yeah, baby, come on, don't hurt me no more. Gaidys. Gavau revenge'ą, no. Bet turiu tik vieną domination. Nu taigi, čia apsilankiau vienam serveriui, kaip nepaliko jokių komentarų, nei nieko, jis rinkau TF2. Šičia va šitas yra Superman is Dead public serverį, įsidėsiu tarp favoritų. Tarp favoritų, o dabar paliksiu porą sekundžių jums pamatyti jo IP, jeigu jūs norite žaisti. Yra ilgas respawnas, bet turbūt šitas yra keitančias į visus žemėlapius, taigi nekreipkite tą dėmesio. Aš reklamų nedirbu. Taigi, ką galiu pasakyti? Rob Rokas apsilankė tavo serveryje. Taigi, iki kito video. Čiau.